treneriui. Kokios jūsų mintis apie šį mašą, kuris baigėsi pergalę? Pirmiausia, tai aš suprantu, va vyrus dabar padėkojau už tą, kartais sakiau, ne viskas gražiai klosės, bet kartais už tą tokią ramybę, ilgesnį kamuolį žaidimo, nes varžybos labai nervingos. Tie baigoj tos komandos visos turi po taškelį, po lygiai taškų ir kiekvienas taškelis bus svarbus. Ir aš suprantu vyrus. Mes negalim treneriai reikalauti, kad čia žaiskit maždaug akademiškai, ten visą laiką visus derinius, dar kažką darykit. Ir paspaudžia, ir kaip čia gynybos, tiesiog reikia mokėti skaityti, kaip visą laiką sakydavau, reikia mokėti skaityti krepšinį. Ir aš suprantu, kad nu, tas skaitimas duoda tokį nervingumą. Ar čia duot pasą, ten galbūt geriau tais takais. Nu, tai aš džiaugiuosi, kad jie susivaldė ir ten tos spaudimos truputį suklydo, bet buvo viskas gerai, tai svarbiausia, kad tose tokiuose nervingose varžybose vyrai išlaikė ramybę ir nugalėjo. Šiandien turbūt jūs džiugino ir tas toks įspūdingas kamulio perdavimas, net 34 rezultatyvus perdavimas. Na, čia visą laiką taip va, naujokas atvažiavęs ir mes sakom, mūsų žaidimas toksai greitas žaidimas, bet nereikia su kamulio daug driblinguoti. Visi dabar moka gintis, ten puola, paspaudžia, dar kažkas reikia. Share ball, dalinkitės to kamulio greičiau. Tai jie galbūt įsiklausė ir kažkaip dalinosi greičiau, dėl to tu asistų tiek daug. Pats Hardinės 16 jų atliko, taip, kaip jo pasirodė. Taip, aš paspaudžiau ranką ir čia mes taip juokaujam. Jau senai bematėm, kad Hardy ką nors padarytų, būdavo ten penketukose, ten tai dėjimai visokie gražus, šiaip gražiai sužaisdavo, ten perimti kamuoliai yra buvę 5 ar 6. Nežinau, tai dabar pasako, va treneri, sakėt, kad norit pamatyti, kad Hardy ką nors nustebintų, tai nustebinavo 16 asistų. Šiandien Rokas Gustys tiek daug nerungtyniavo, bet tiek Griciūnas, tiek Antanas Udras, nu, atrodė fantastiškai. Taip, džiaugiuosi labai už juos ir Rokui sakiau, kad čia nei kokia bausmė, nei nieko, mes taip turėtumėm žaisti visą laiką, kam žmogui šiandien karšta diena ir gerai einasi, tai tas ir žais, ar jisai mažesnis, ar jis didesnis, taip kad aš džiaugiuosi už tos vyrus ir Šoko tikiuosi irgi žaidimo gero ateityje. Naujokas sužaidė ir pirmasis savo debiutinės rungtynės, kaip jums, na, jo tas įsileimas į visą ekipos gyvenimą? Man visai gerai, kaip pasakyti, aš vat, kalbėjau prieš varžybos, kad naujokui yra nelengva, ta vat, psichologinė vis tik įtampa, kad supras šiek tiek to subtilumo, juk supranta jie, kad jie nesupranta dar, čia tik tie, kurie žaidžia, kad europietiškas krepšinės šiek tiek kitoks, ten daugiau tų užtvarų, daugiau visokių nugarinių užtvarų ir taip toliau, kad nelengva tą gynybą lengvai atsiminti. Jeigu mes jau, sakysim, ten mokomės, tai vis tiek kažkokie tai turim patirtį. Matot, kad blogai, tai spėsim pasikeisti. Aš dėl jo šiek tiek bijojau, kad jisai gali suklysti, bet džiaugiuosi, nieko jis nenuliūdino mane, viskas gerai. Aš mačiau per treniruotės, kai jisai labai gerai pataiko ir tvirtas toks vyras, tik tiesiog dar ne kondicijas iki tol. Nelabai kur žaidė individualiai, kai treniruojas, tai žinot, ten nebūna toks geras lygis. Galbūt prieš rungtynes buvo šiek tiek baimės, kaip ta komanda atrodys po ilgesnės pertraukos be oficialių mačų? Na, man baimės nebuvo kažkokios, todėl kad aš džiaugiausi, kad yra visi sveiki. Vieno trūko, Furmanavičius dar serga, bet, kaip sakyti, vos nei tą poziciją atvažiavęs naujokas, viskas gerai tiko, taip kad viskas gerai. Treneriu, na, kokios jūsų mintis po šių rungtynių? Slogios mintis. Taip gerai treniravomės, taip gerai atrodėm treniruotėse ir visai neblogai atrodėm draugiškose rungtynėse. Bet kartais, kas mane varo nevilti, yra tas, kad mes atrodo, kad iš kai kurių žaidėjų neįmanoma išgauti disciplinos, neįmanoma išgauti tiksliau išpildymo to, ką nori treneris, tiek gynyboj, ypač gynyboj, tiek polime. Ir tai mus šiandien visiškai nužudė absoliučiai, ta prasme, apie ką mes kalbam, jeigu mes per pirmus du kėlinius praleidžiam 43 taškus, iš tų 43 taškų 20 po mūsų klaidų. Kita dalis, visiškai leidimas žaidėjams daryti tai, ką jie daro stipriausiai. Tiek kartų sakėm, kad Benas Griciūnas labai pavojingas, kada užbaiginėja kairę ranką.
labai pavojingas Benas Griciūnas, kad užbaidinėja kairę ranką. Šiandien Benas Griciūnas mums įmetė 25 taškus. Esu tikras, kad 25 taškai, ten kiek baudų įmetė, vieną, tai 24, tai bus 12 dvitaškių kairė ranka. Esu tikras, 12 dvitaškių kairė ranka. Nu, tai yra neįmanoma tada laimėti. Tai va, antroj pusėj dar lyg kabinomės. Buvo momentas trečiam kelinį, kada 8-6 taškai buvo ir prametėm 3 tritaškius, kurie galėjo mūsų užkabinti. Tai va, slogios, nuotaikos labai slogios dėl to, kad na, nežinau, ar kai kurie žaidėjai iš mūsų gali būti sukontroliuoti ir ar gali būti jie vykdantis trenerio nurodymus. Kiek sunku buvo žaisti po tokios, galima sakyti, pertraukos, bet Seif LKL, aišku, žaidėte tas kontrolinės rungtynės, bet oficialus mažas tiek yra šis tas kito. Nežinau, aš nepajutau to. Tos pačios problemos, kokios buvo prieš pertrauką, tos pačios problemos čia. Liūdniausia tai, kad labai panašios rungtynės į mūsų pirmas rungtynės čia, Šiauliuose, kada mes. Scenarius labai panašus ir priežastys labai panašios. Ir tai labai liūdina. Iš tiesų labai liūdina. Mes padarėm 23 klaidas. Iš tų 23, 15 yra visiškai vaikiškos. Kartais tiesiog norisi susimti už galvos ir atsisėst, nors aš per rungtynės praktiškai niekada nesėdžiu. Bet jau kartais norisi susimti ir atsisėst. Kaip komandos naujokas Maikas? Gaila, kad nesugebu kažkaip aš jiems įtikinti, įdiegt, suteiktą suvokimą, kiek svarbu yra tai, ką mes turim padaryti, kad laimėt rungtynės. Visai bandau, nesugebu. Kaip naujoko pasirodymas? Nu, prastai irgi 6 klaidos. Gaila, kad prametęs kelis metimus. Tarsi labai prarado savo pasitikėjimą trumpam laiko, po to kelis sumetė. Tikiu, kad jis ateitį geriau žais negu šiandien. Kristupas buvo lyderis pagal taškus, gal čia papildomas susivedimas prieš buvusią komandą? Kristupas sužaidė, sakyčiau taip, Kristupas ir Arminas. Du buvę Šiaulių žaidėjai sužaidė šiandien. Sakykim, nu vyriškiausiai arba solidžiausiai, taip kaip reikėtų žaisti. Visi kiti šiandien buvo ne taip, kaip reikėtų. Sakau, gaila, nepavyksta man padaryti to, ko taip norisi padaryti. Kaip sako, reikia pradėti nuo savęs. Nėra pasirinkimo, reikia toliau dirbti, toliau bandyti. Kita kažkokį kampą imti. Žiūrėsim, bandysim, dirbsim, stengsimės, kovosim, nepasiduosim.